Jau rekordinė? Jo. Gerai, mes dabar susitiksim su paslaptinguoju Martynu Paulausku. Mes jau jį matome. Esame su Martynu Paulausku ir truputį pasikalbėsime. Mantai, tu čietinė! Kur tu esi, Mantai? Aš pasiduodu. Aš pasiduodu. Kur tu slėpėjus? Nesislėpiu. Ką? Einam. Jie pagalvoja, kad jie čia dėl 10 eurų mušasi visi 50. Ir tada vienas koks sukisa, vieną čiūvą ir išeina visi. Tau, kada žiūri? Nu, žinokit, aš jūsų kanalą atradau 2016, kai atradau per Facebook'o tokį puslapį, pavadintą Mantas Baranauskas. Kažkoks vaikis su profilio nuotraukas su 700 laikų ten keldavo įdomius visai video. Apie kažkokį žaidimą. Čia biškiai gali mūsų daužyti, manau. Nu, čia vadinasi rusų kiemas. Tai jo, gali būti visko. Palandys ne jų. Rusų kiemas. Rusų kiemas. O čia yra apleistas kiemas, galėjom turą padaryti. Čia yra rusų mokykla. Rusų, grinai, rusų kalbų? Jo, ir ten prie pat sujungtas pastatas yra Dagilėlio dainavimo mokykla. O dar BMW. Gal nereikia rodyti turkį, tai jo, nereikia. Alisai, mes dažnai žaidžiam tinklinį. Rimtai? Ant aikštelės asfaltuotos. Wow, o tai nebūna, kad susižalojat labai dažnai? Taip, labai dažnai susižaloju. Man dabar yra įtrūkę raišiai, manau. Timūrų ignosiai. Aš gyvo. Jo, žaidėm kažkodą tinklinį ir aš nepataikiu į kamulį, pataikiu Timūrų į veidą. Jis garus. Užsikišk tą vasį. Tai čia, manau, aikštelės kalbė. Turim Rimę, kur renkasi Moroziukai. Turim Maksimą, kur nieks nesirenka. Kodėl niekas nesirenka ten? Nu, neįdomu tas. Dažniausiai mes patys, mano draugai, einam į mišką. Ta labai pastebėjau, žinokit. Kodėl jums taip traukia tas miškas? Nes mes esam dzūkai, girių karaliai. O mūsų karalinė dzūkija. O tai žiūrėkit, turiu vieną klausimą pasiruošęs. Labai ilgai norėjau paklausyti. Tai jūs padarėte video, kaip statote tiltą. A, taip. Kiek jūs iš tikrųjų laiko užtrukate apie statų tiltą? Tai užtruko pusę metų. Pusę metų? Ja, pusę metų, nes reikėjo susivesti. Čia turime į čia. Žaliavas, ten reikėjo cemento, aš žinau, suprantu. Dar reikėjo pačių darbuotojų, reikėjo pajamų gauti iš valstybės, iš mūsų savivaldybės. Nu, taip ir gavosi per pusę metų, bet manau, mes padarėme kilnų tikslą. Kaip jums šovė idėja sukurti filmą Orkė?
pirmą dalį. O reikia, na, čia ilga istorija, tiesiog atėjom. Ar kažkuris iš mūsų pažiūrėjo ekstrasensų mūšį ir nusprendė atsimuoti ekstrasensų parodiją. Bet iš tikrųjų mes nieko nebuvom sugalvoję, ką kursim, tai pradėjom improvizuoti. Nukarmavom pirmą dalį kaip ekstrasensus, paskui, kadangi žiūri daug anime, pradėjom anime kurti. Referencino Jeva Kliniginė. Sveiki visi. Sveiki. O jūs? Sveikas. Tu visi. Aš Martynas. Aš Mantas. Aš Edas. Tu Tukas. Taip. Jūs pamatysit, o reikės ketvirtoji dalyka, kad Kliniginė nebuvo šiaip savo sukurta. Rimtai. Jo. O kuo jį geresnė už savo? Jinai buvo geresnė, kad ten reikia 8 arba 9 to norim patekti. Pas mus nėra taip tiesiog įniu kur nori. Nokit, aš labai daug dirbau ir plušau ir prakitau dėl šito žiedo. Čia Gaidys, o aš Mantas ir mes jau atsisveikinam. Buvo malonu su jumis Martynai vaikščioti, buvo labai labai malonu. Tikiuosi, dar susitiksim kažkada gyvenime. Ačiū labai jums. Tikrai. Sėdėjom retai. Tai viso gero jums.